Pasakojant apie tas pasakojimų programas, reikia paminėti tokį dalyką, kad jų buvo tik viena, vienintelė pakol kas unikali, tai Laumių Monai. Na ir ko jie čia tokia unikali man buvo, tai kad čia yra sintezė, ne taip kaip, pavyzdžiui, būna dažniausiai koncertuose, ten instrumentinės sutartinės, dainos, kažkas dar kito, bet čia į visą centrą atsistojo pasakojimai, ko pagrinde pas mus nebuvo. Nu ką, ateim gegužės 29 dieną, pirmie skambakankliai po karantiną, jau mes turim visą tą programą iščiustytą, išpustytą ir žinau, yra 12 pasakotojų, aš 11 esu. Nu, prasideda tas jo koncerts, jau visi ten pasakojai, aš ten turėjau intarpą muzikinį, pagrojau prisijaukinęs keulę, bet per visus tos pasakojimus aš laukiu savo eilės ir, nu, dabar gėda yra prisipažinti, kad aš negirdėjau nei vieno pasakojimo, aš galvoju tiesiog kartojau senas, kokias aš esu įsiminęs tą pasakojimą. Ir labai prakaitavau, žiauriai stipriai prakaitavau, nes tuo metu ten viskas vyka Vilniaus rotušiai. Aš apsirengęs buvau senmėgai, pas mane tai labai daug pantomimikos buvo, reikia ten viską parodyti ir aš visas toks jų atsprakaituoju. Ir užlipu ant scenos, jau mano eilė, pasakoju, atėjau jau prieš paskutinę sceną ir liežuvis kažkaip pasivertė, kažką ten sumaišiau. Ir pirms pasakojimas, pirms renginys toks rimtas po SSK, į pirmą kliurką. Ir pusė sekundės tas moments buvo, man atrodo visą amžinybę, kad žaibs trenkė man tiesiog per nugarą ir kad aš sustingu. Bet kiek girdėjau iš visų kitų, kad ten nieks nieko nepamatė, aš ten susitvarkiu viską, papasakiau tą savo pasakojimą iki pabaigos, širdis kalenus, bet visas va šitas toks dalyks, tokia pirma patirtis per pasakojimus, pirma tokia programa ir širdį įsirėžė, nu ir aišku, kadangi dažniausiai prisimenu vietas, kur aš suklydau, tai da pirma kliurka, va grinai va toks pagrindinis akcentas man ir buvo.